jau galiu štai iškelt, parodyt. Ar yra skaičiusių šią knygą? Kovingoji Evė. Dar nėra, tai jūs visi turėsit progą ją perskaityti po šito susitikimo. Na ir šalia mūsų yra šios knygos autorė, ponia Edita Barauskienė. Kokia jūsų Simonaitytė? Tikrai ne Pikčiurnienė. Nes su Pikčiurniene yra tik temperamentas, tas pats įdėtas, vaizdi tokia kalba, kurią mums jau parodė. Bet kaip žinote, Simonaitytė nei vieno vyro savo ant sprando neusikorė, ne todėl, kad nebūtų galėjus ištekėti, nes čia yra jos pusėserės Marijos Misienis žodžiai, ale į tą vyrą būtų gavusi ir vienas ir kitas buvo. Bet jinai buvo protinga moteris, jinai buvo serganti. Ir žinot, rusų kalboje yra toks pasakymas, kam reikalinga serganti žmona. Jeigu ligoninėse yra dažniausiai, tai jinai sulūžusi yra. Ir tas pašautimas, kuris buvo krūtinėje, gal dar ne visai yra atsivėręs, bet jinai žinojo, kad tam reikės pasišvesti. Ir, žodžiu, jinai padarė protingai. Bet tokių, kurie jau simpatizuotų jai, tokių buvo iki pat amžiaus galo. Bet kas svarbiausia, nu, jeigu pačios Simonaitytės žodžiais, jinai sako, kad visą amžių man reikėjo kariauti su ligomis, visokiamis nelaimėmis ir redaktoriais. Bet svarbiausia, ji nepasakė. Nu, tikriausiai žinot, kad su ligomis, jau čia jums pasakoti nereikia, su redaktoriais tikriausiai irgi nereik priminti, nes pirmą jos knygą, kuri buvo parašyta, buvo pavasario audroj, bet išleista pirmoji buvo Aukštųjų Šimonių Likimas. Ir čia susitirto gal Liudas Dyra buvo dzūkas ir čia Klaipėdos krašte visai kitokia kalba, jūs jau šiek tiek į Simonaitytės pažįstat ir taip gal kokį nors mažlietojų pažinojot, jinai yra truputį, nu kaip, tokia jis turi ir svetim žodžių gal daugiau kitokių ir dažnai įterpiamas vienas kitas vuotiškas žodis. Arba sudurtiniai tokie yra iš vuotiško padarytas lietuviškas, šiuršis pavyzdžiui, tai yra prijuosti, nu kas yra širds, yra vuotiškai. Ir daug tokių žodžių, bet aš tai žodžiu, bet pagrindinis jos to, ko jinai nepasakė, dėl ko jinai kovojo ir tai buvo jau galima sakyti nuo tų laikų, kai grįžo iš Angeburgo pasidydžiusi, tai buvo kova už lietuvybės, lietuvių kalbos išlaikymą šitame krašte. Ta kova, jūs žinote, kai šitą kraštą, Klaipėdos kraštą, Rytprūsiai, didesnis gabalas, mažoji Lietuva yra daugiau tokia kultūrinė savoka, nes jį apima viską, ne žemės, bet pradedant Mažvidu, Donelaičiu, Simonaitytė, Vidūnu, jie yra įsidėstę toj Rytprūsių mažosios Lietuvos teritorijoje. Bet čia esmė yra ne tame, kai mes sakom tą terminą mažoji Lietuva, tai mums netiek svarbu yra, kur čia ribos, iki kur lietuviškai kalbėjai, kokiam šimtmetį tiek lietuvių, kokiam šimtmetį nutautėjimas vyko, bet mes turime tuoti kultūrinė prasme. Tie, kurie išlaikė lietuvių kalbą, kurie rašė lietuvių kalbą, kurie saugojo tą kalbą, kurie važiavo prašyti pas karalių, kad Bismarko laikai, kai atėjo, kad leistų bažnyčioje mokykloje lietuviškai, visą laiką vyko kova. Ta kova vyko tiek vienoj šeimoj. Kaip dažnai būna dėl politinių įsitikinimų, ar sąjūdžio laikais, ar dabar kokių nors klausimų, tai čia esminis klausimas buvo kova už lietuviškumą. Ir kai Simonaitytė grįžo iš Angeburgo, pasveikusi, ten porą metų, jinai ten buvo ne tik gydymas, bet buvo ir šioks toks mokymas, ir sekmadieniais į bažnyčią. Tas mokymas, aišku, buvo vokiečių kalboj. Jinai pakankamai gerai susipažino su
Vokietijos istorija, su visais karaliais, kas kada valdė, su karalienėmis, su poetų poezija, su Gėtė, Šilerį, Heinę. Nu, žodžiu, jau jinai čia, kadangi vanagų mokyklos lankyti negalėjo, lietuvių kalboje buvo savo mokslė, iš kalendorių, laikraščių, nu ir iš žmonių pasakojimų, iš... Bet štai dabar jinai gauna jau tuoti mokyklinį įsilavinimą ir jinai grįžusi jau į Lietuvą. Jau tuo kart tėvai gyveno Budrys, jos patėvis su mama gyveno Traksėdžiuose, tai yra 3 km nuo Šilutės. Ir jinai grįžusi pas į tą Šilutę. Jinai kartais nori nueiti, ten yra vokiečių draugijos, ten yra visokie tokie susiejimai. Ir dabar jinai kaip ir nebežino, kas jinai tokia esanti, ar lietuvė, nu kaip, ar vokietė, nes jūs žinot, kad šitam krašte dvi kultūros savo teisės pateikė didžiuoju vokiečių kultūrą, kuri buvo ir kalba turėjo būti, valstybinė kalba vokiečių ir mokyklose, ir kariuomenėje, ir valdiškose įstaigose, ir ta mažoji lietuviška, su ta lietuvių kalba, galima sakyti kaimišką, bet vis tiek iš paskutinių įstengėsi išlaikyti kalbą. Ir aš per tiek metų kalbai teikdama tuoti labai svarbų vaidmenį, galim taip apibendrintai pasakyti, tiek Lietuva kunigaičiai turėjo pilių Baltarusijoje, Ukrainoje ir gal dar kur nors prie dujų jūrų, ir kas iš tų pilių liko, arba griuvėsiai, arba juos atstatytos, bet juos ne mūsų. Tik ten, štai šitame krašte, Klaipėdos krašte, Rytprūsių šiaurinėje dalyje, kur buvo išlaikyta kalba, tik ta dalis prisijungė prie Lietuvos ir tapo Lietuvos dalimi. Kai jinai grįžo iš Angeburgo, reikia atiduoti duoklę kunigams, kurie buvo lietuviškai nusiteikę. Vanaguose buvo Lotys, jis buvo grįžęs iš misijų Indijoje su daugybė vaikų, 7 ar 8 tuo metu jau buvo gimę. Ir jisai, nors užsijėmės ir su šeima, jis užsijėmė su parapija. Ir jisai sako, kad Vanaguose reikia įkurti jaunimų draugiją. Ir tuosik Simonaitytė, nu, tėvai buvo Traksėdžiuose, bet jau jinai buvo mergina, juk tai buvo, jeigu 18 metai po karo, o 21 metų buvo, juk jai reikėjo ką nors, profesijai kuoti nors, ir tai buvo nutarta, kad nupirks dūdienį zinderinį mašiną ir bus ėvisių vėja, ir mūsų visus apsiūs, ir duona užsipelnys, o ta zinderinį mašina kainavo tuo, kar kaip dabar nu, automobilis kainuoja. Ir štai Lotys pasiūlo įkurti tą jaunimo draugiją. Tų draugijų buvo kiekvienam kaime, aš nesiplėsiu, Priekuliai buvo Viltis, Lankupiuose buvo ir Sauguose, Kukuraičiuose Žiedas buvo, ir Plytiuose Beržas, ir kur tik nori. Ir tai yra tų susipratusių lietuvininkų, kunigų, kurie buvo už lietuvybės palaikymą, tos draugijos ir išlaikė, apėmė visą tą kraštą ir tą kalbą ir kultūrą išlaikė. Ir žodžiu, Simonaitytė, dabar išgirdusi tuoti pasiūlymą, aišku, Vanaguose nueina į tą lietuvišką draugiją, užsirašo, gauna pareigą sekretoriauti, rašyti jinai jau moka, o tą lietuvių kalbą jinai jau pasituobulins, taip kaip ir Vidūnas tuobulinuosi. Ir žodžiu, jinai pradeda rašyti, nu ir jinai sako, ir man patiko, ką tai reiškia patiko. Jinai užaugusi kaip viena tokia vienišė, mokyklose niekur neįs, apart tuos 2 metus Vokietijoje, kai buvo. Ir jinai jau nori nu, tokiam amžiai, kai 20-21 metai, tai reikia kažkokios bendrystės ir tuos jaunimo draugijos ir buvo. Jinai nusiunčia kur nors raštelį, atspausdina, jinai patenkinta, kad jos mintis buvo garsiai pasakytos, tai gal čia neblogai, jinai rašo eilėraščius. Ta kova už tą lietuvybę turėjo savo vaisius, kad štai mes dabar ir Kuršių nerija su Nida Juodkrantė, ir Klaipėda, ir Priekulė, ir Šilutė, ir Plytėjai, ir Pagėgiai, ir mūsų Rambyno kalnas priklauso prie Lietuvos. Mes taip jeigu pavyzdžiui, tokių, kurie nebūtų linkę nutautieti,
kažin kaip čia galėjo visai būti. Tai man ir toks yra kovingo žmogaus. Ir, nu, mudvi dar kalbėjom dar, kad ir, pavyzdžiui, kuris dabar štai karas. Ir mūsų iš tie lietuvaičiai, ką tu jau galvoji, tai nusiperku bilietą į kuoti Kretą ar į kuoti Maljorką, pasimu vaikelius ir mes ten, kur mėlynas dangus ir važiuojam, perlauksim, kol čia, gal čia bus, gal čia nebus. Nu, žodžiu, atsargos dėliai. Tai va, o Simonaitytė buvo Šveicarijoje. Ir tuoti pasiūlymą iš jaunuolį buvo gavusi Norvego. Kad, Eva, mes važiuojame į Norvegiją, ten tikrai yra čia pasaulio pakraštys, čia tikriausiai, jeigu ir bus tas karas, bet ne taip, kaip čia Europoje. Nu ir ką, Eva, sako, ne, aš noriu į Lietuvą. Susirgo Lozanoje gripu, tai dar turi kelias dienas laiko apsigalvoti, pasigalvo, kur tu eini, žodžiu, kas ten tavęs laukia, o tu čia kaip nors, juk moti jau ir vuotiškai, moti šitą. Ne, vis tiek jie traukia. Sako, Eva, Jankutė, Elzė tikriausiai. Nu, pagaliau nesvarba, ar Eva, ar Elzė. Žodžiu, rašo jai laiškė, tik negrįžk į Klaipėdą, kur jos namai bus Sardžio gatvėje, kur jos baldėliai, kur jos drabužiai, nu, žmogus išvažiavo į sanatoriją, viskas ir paliko, ir knygos, viskas. Nu ir ką, jai parašo, važiuoja jinai į Telšius, Telšiuose sulūžo ir viskas taip nelabai sėkmingai, ir tas karas buvo, ir žodžiu, ir nusilpus jinai visai, ir atimis vos neapako, nes jinai, žodžiu, nu nusilpimo organizmo. Ir vis tiek yra, visados yra Simonaitytė, nu kaip mes nutarėm, kad tokių nedaug yra, bet aš, kas labai myli savo tėvynę, ir va čia dabar galvoja, važiuoti ar man į Maljorką, ar likti čia, vis dėlto yra grupė žmonių, kurie prie savo žemės yra itin, ir su savo žmonėmis itin, ir prie kalbos, ir prie tos vietos yra labai stiprus ryšiai, gal jie konservatyvus yra, ne. Knygos vidury, maždaug ties vidurio, antuoti tamsesnių fonų, yra Simonaitytės, nu, kai redaktorius sako, memorandumas, LTSR vyriausybėje apie 10 puslapių, tai jis yra rašomas 45 metais spalio 12 dieną. Karas tik praėjo, jeigu gegužės 9 ir čia, ir jinai rašo, reikalauja, kad lietuvininkai nebūtų laikomi vuotiečiais, kad lietuvininkai yra nukentėję. Ji nieko ypatingų, kokių nors išskirtinių sąlygų nenorinti, kad būtų lygiomis teisėmis su čia atsikėlusiais žmonėmis. Lygiomis teisėmis. Va dabar mes kalbam, einam į Europą, žmogaus teisės, bet Simonaitytė jau sugebėjo jų pareikalauti ir 45 metais. Ir tas juos toks, jeigu imti tiek jau vyrų iš tų rašytojų, tokius raštus parašė, aš manau, ar vyru, ar moterų, nesvarbu, tikriausiai nedaug. Ta pilietinė pozicija, ne tik už save, bet ir už visus savo tos klaipėdiščius, kurių mažai beliko, ir už kunigužius, tik tais jau jūs per daug negazdinkit, kad neišėjtų kunigužiai, o tai išeis ir visos avis paskui. Jei viskas rūpėjo, ji labai mylėjus savo žmonės, lietuvius, o vis tiek vakaruose ją vadinu, raudonuoja Eve. Ir dabar gal ištrauka apie tą kovingąją Eve. Aukščiausia lygio diplomatė. Tada, kada reikėdavo, jau jinai žodžiu ir šaudavo. Bet kol dar jinai galėdavo, ieškodama argumentų, įtikinti tuos valdžios žmonės, jinai pasiekdavo savo. O jau kada nebeišturėdavo, sakysim, galbūt jinai ir primygdavo. Bet būtent tokių žmonių dėka, kuriuos mes dabar visai ir nukryžiuojam, ir akmenim apmėtom, ko mes tik tai nepadarom su jais, 50 metų Lietuva išgyveno ir tų žmonių dėka sąjūdis ir įvyko. O ne tų žmonių, kurie gimė po 90 metų ar po 91 metų ir jau jie yra sukūrę sąjūdį ir mum aiškina, kaip mes nieko ryškiai nežinom. Tai čia tikrai jaudinančiai aprašyta ir labai išmintinga. Ir Eva Simonaitytė būtent pristatyta kaip tokia daugiabriaunė asmenybė. Tai tikrai labai labai ačiū gerbiama rašytoja, kad atsiranda vis daugiau žmonių, kurie
kurie kalba apie tą laiką, kuriame mes gyvenome ir kad tame laike nebuvo lengva išgyventi, bet mes jį išgyvenome ir dar negana to kūrėme. Leidome knygas, džiaugiamės gyvenimu, mylėjom vieni kitus, gimdėm vaikus, kitaip tariant, kūrėm ir Lietuvos ateitį. Dabar štai apie ką gerbiama rašytoja kalbėjo puikiai, žiūrėkit, kaip parašyta. Tik ką, taigi, vat, iš mažosios Lietuvos, jie aukojosi ne dėl ordinų ir ne dėl medalių, o tik dėl savo gimtosios lietuvių kalbos išlaikymo. Ir kad vieną kartą mažoji Lietuva būtų visiems laikams priglausta prie Lietuvos, jie tam reikalui buvo pasišventę ir liks ištikimi iki galo, o kai kurie ir į valdžią sugrįžus vokiečiams užmokės pačią brangiausią kainą savo gyvybę. Visi jie nusipelnė, kad jų vardai į Klaipėdos krašto istoriją būtų įrašyti aukso raidėmis. Ne ginklais lietuvininkai nusipelnė garbę, ne ordinai ir medaliai rodo atsidavimą tėviniai. Pasirodo, užtenka išsaugoti kalbą. Tik jis suteikia galimybę išlikti ir kovoti už savo laisvę. Kalba yra lyg sparnai paukščiui, norinčiam laisvai skraidyti. Pakirpk jam sparnus ir paukštis dairydamasis, ką naudingo nugvelbti savo gyvasčiais, saugoti ir palaikyti, pasiliks ant žemės. Klaipėdos krašto ūkininkams didžioji Lietuva buvo skurdi nuotaka, prie kurios jie sutarė glaustis be jokių turtinių išskaičiavimų, kaip tais laikais buvo priimta. Jie norėjo glaustis prie savo gimtosios kalbos lopšio, įdant jų vaikai tą kalbą kalbėtų ir ją išsaugotų ateinančioms kartoms. Jie nenorėjo ištirpti vokiečių kalbos ir kultūros jūroje, kuri buvo platesnė, aukštesnė, bet nebuvo prigimtoji. Ir štai apie tą kovingumą, keli tik nedėli fragmentai. Taigi, gyva likusi Simonaitytė trokšta nuvažiuoti pas saviškius į Vanagus ir sužinoti visas naujienas tiesiai iš jų lūpų. Taigi, grįžta pas savuosius, viską iš jų lūpų išgirsta. Ir kitą rytą jau Simonaitytė su Palutarka grįžta į Klaipėdą ir važiuoja į Šiaulių kalėjimą ieškoti Masalskio su Onkoliu Dudijoniu. Šiaip tai pasiekusi Šiaulius sušalusi ir išvargusi, bet galva iškėlusi klibikščiuoja tiesiai pas CK pirmąjį sekretorių Petrą Federavičių. Išdėsčiusi jam savo bėdą, štai ką išgirsta iš šio tarybinio vyro lūpų. Klaipėdiškiai, kurie neišbėgo į Vokietiją, yra vokiečių agentai. Tai ir Simonaitytė esantė tokia pat. Ar jūs tai norėjote pasakyti? Paklausė ji iširdusi. Federavičius šiek tiek sutriko. Jis nėra linkęs atsakinėti į kitų klausimus. Šiame kabinete jis užduoda klausimus. Tuo pokalbis ir pasibaigė. Nieko nepešusi Šiauliuose Simonaitytė grįžta į sudegintą ir apiplėštą Klaipėdą. Iš geležinkelio stoties nueina tiesiai pas Bergą. Jo kabinete išlėjo viską, kas jo širdyje buvo susikaupę. Kodėl klaipėdiškiai vadinami vokiečiais fricais, nors tokie ir nėra? Lietuvininkų mažas pulkelis beliko. Kodėl jie varomi iš savo ūkių, kodėl paimtas ir nebegrįžta Šmys iš Griežių, Bandžeris iš Kantvainių, Masalskis su Dudijoniu iš Vanagų, kodėl jiems primetama kaltė dėl Hitlerio gaujų siautėjimų. Jei karą būtų laimėjęs Hitleris, jie būtų buvę sunaikinti kaip nepageidaujami, tai kodėl šiandien vykdoma tai, ką Hitleris buvo užsimojęs padaryti? Bergas stebisi, iš kur ta drasi moteris atsirado? Jis sako teisybę. Šis tarybinės valdžios vyras, ką tik sugrįžęs iš karo, nesuranda tinkamų žodžių atsakyti. Simonaitytės akiniai tiesiog žaibuoja, jis savo išlydį varo toliau. Kodėl klaipėdiškiams atimate galimybę būti naudingais tarybiniais santvarkai? Tegul klaipėdiškiai gyvena su naujo kuriais lygiomis teisėmis. Aukštaičiai, žemaičiai ir dzūkai išvaro klaipėdiškius iš savo ūkių ir patys apsigyvena. Kur tai matyta? Klausė įniršusi, ligota ir kelionės išvarginta moteris. Simonaitytė išgyvena dėl savo genties likimo. Į galvą guldys už savo kraštą žmonės, lietuvininkus, kurie tiek amžių kentėjo prie vokiečių. O kas dabar pasidarė? Nieko nepešusi Klaipėdoje, Simonaitytė kreipėsi į Vilnių. Rašyti ji moka. Rašo laišką pačiam vidaus reikalų komisarui, draugui Juozui Bartašiūnui. Iš paskutiniųjų pasisėmusi drąsos, Simonaitytė kreipėsi pagalbos į Paleckį. Mielas drauge, dabar ne apie mane, o apie Klaipėdos kraštą, veža klaipėdiškius. Kodėl? Gelbėkite mano žmonės. Tai pagalbos prašantis šauksmas.
Kas tais baisiais metais galėjo išdrįsti ištarti tokius žodžius? Simonaitytė, matydama liūdną savo krašto žmonių padėtį, bando ginti jų teisės ir reikalauja gelbėti nekaltus. Kreipdamas į pačius aukščiausius asmenis, jį išgelbsti keletą sielų. Sakysite, kad tai lašas jūroje, tačiau tas lašas turėjo gilią prasmę. Žydai sako, jei išgelbėjai nors vieną gyvybę, tu gelbėjai pasaulį. Nuo pat vaikystės pasmerkta gyventi pačiame žemiausiame sluoksnėje, Simonaitytė išdrįsta reikalauti teisingumo šioje beteisėje valstybėje. Edita Barauskienė, kovingoji Evė. Ponas Antanai, kokia to memorandumo istorija, kaip jisai pasiekė šitą knygą ir... Dėl to memorandumo, čia autorė jį mini, o mes jį suradom jau anksčiau, kai Eglė Zalotriūtė tvarkė Baltijos almanachą, dar tarybinės okupacijos metais jis išėjo ir buvo būtent jos tėvelis Albertas Zalatorius padėjo surasti tą būtent tą memorandumą, nes jis yra autentiškas. Tai yra, nu, iš esmės jį galima atpasakoti, bet geriau jį buvo įdėti tiesiog toks, koks jis yra, nes būtent Edita užvedė ant to kelio. Ir iš tikrųjų tai buvo didžiulė Simonaitytės drąsa. Daugelis tuo metu pabėgo, kai tik tai galėjo į Vokietiją, kiti kitur pabėgo, kiti patylėjo, o Simonaitytė būtent rėžė taip tiesiai į akis tarybų Lietuvos vyriausybei su tokiais skaudžiais faktais, kad ir jos negalėjo nereaguoti. Na, o aš vėl grįžau knygos pradžią. Šitoj knygoje netgi turinį gali skaityti kaip įdomią knygą. Iš tikrųjų, kiekviena dalis turi savo pavadinimą, labai užvedantį ant kelio. Ir viena iš tų dalių vadinasi, ponia Edita jau minėjo, aš visą gyvenimą kovojau su ligom, gyvenimo sunkumais ir redaktoriais. Tai aš gal neklausiu Editos šį kartą, kaip jums sekėsi dirbti su redaktoriu, ar kovojo dar nelabai. Tai paklausiu knygos redaktorės, Eglės Zalatoriūtės, kaip jums sekėsi? Barauskienės rankraščiais redaktoriui yra vienas malonumas. Malonumas dėl to, kad tu esi ne kaip redaktorius pirmiausia, o kaip skaitytojas. Tu skaitai tą rankraštį ir jis tave tiek įtraukia su nuostabiu pasakojimu, su nuostabiu mokėjimu piešti vaizdą, su nuostabia tokia sugestija, kad tu užsimiršti, kad tu darbą dirbi. Bet kita vertus, tai tas malonumas paskui kažkaip save susivaldai ir galvoji, ne, aš čia gi neskaitytoja, aš čia gi redaktorius, dar darbą turiu dirbti. Ir tada prasideda išbandymas redaktoriui. O redaktoriui išbandymas su Editos tekstais yra irgi nemenkas. Visų pirma, labai norisi išlaikyti Editos kalbėjimo manierą. Jos mokėjimą kurti tokį, na, lietuvininkišką stilių, kuris labai dažnai turbūt susisieja ir su pačios Simonaitytės stilium. Aš kartais skaitau Editos parašymą apie Simonaitytę ir galvoju, o gal aš čia pačią Simonaitytę skaitau. Ir tada redaktorius iš tikrųjų turi labai būti atsargus, nes čia gali labai daug tada nutaisyti. Tai aš labai džiaugiuosi, jeigu man pavyko to išvengti, Edita, nežinau, kaip jau jūs čia tai pasakysite. Bet antras išbandymas yra... Kai tu nebežinai, ar čia iš tikrųjų tai buvo, ar čia jau yra Editos fantazija, jos matymas, jos šiokia tokia interpretacija, be galo įdomi, jinai labai paveiki. Ir dabar galvoju, lyg redaktoriui reikėtų pasižiūrėti, ar čia iš tikrųjų teisybė, bet negalvoju, kodėl reikia būtinai žiūrėti, juk tai yra autorė, kuri turi tą teisę į... tam tikrus įvykių vertinimus ir žmogaus vertinimus. Man atrodo, kad Editai šitoje knygoje labai pavyko atkurti Simonaitytės paveikslą.
nupiešti iš įvairiausių kampų, sukurti ją ir kaip moterį, ir kaip kovotoją, ir kaip rašytoją, turinčią ir silpnybių, bet kartu labai labai stiprią asmenybę. Dar prieš kokį 30 metų, čia mes kalbėjom apie tą memorandumą, kaip tik tuo metu Baltijoje rengėme tokį nemažą skyrių apie Simonaitytę ir man teko dirbti Vilniaus archyvuose, skaityti pačios Simonaitytės laiškus. Laiškus įvairius ten raštus įvairiom ministerijom, tarnybom ir taip toliau. Ir iš tikrųjų tai nebuvo labai tokia švelni asmenybė. Ji turėjo įvairiausių savo tokių ambicijų, kurias būtinai norėdavo pasiekti. Ir aš manau, kad šitos ambicijos Editos labai gražiai yra atspindėtos. Jos atspindėtos taip pakankamai humaniškai, labai taip švelniai, kartais gal truputėlį net ir patraukiant per dantį, bet iš tikrųjų tai Simonaitytės paveikslas šitoje knygoje, aš manau, kad yra tikrai turbūt kaip mūsų visoje literatūros istorijoje yra labai gražiai nupieštas. Ir ką aš noriu dar pabrėžti, kad man atrodo, kad Edita Barauskienė yra užčiuopusi tokią, na, išties labai užčiuopus naują literatūros žanrą, kuris dabar šiais laikais yra be galo patrauklus skaitytojui. Jau vat ir minėjo mūsų gerbiamoji aktorė Kochanskytė, kad tai yra, aš tai juk žiūrėkite, mes labai dažnai žiūrime filmus apie istoriją, ne tuos, kur tikrai istorikai datom, pavardėmus, užkrauna ir paskui žmogus gal toks bejėgis pasijauti, bet kuris tave įveda į tą įvykių seką, į tą visą įvykių tokią eigą ir tu pats pasijunti tos istorijos dalimi. Tai va, Edita yra užčiuopusi šitą žanro tokį labai gerą grinuolį ir aš tikrai labai noriu pasveikinti, kad jai taip meistriškai sekasi tą žanrą plėtoti. Tokio paties žanro knyga yra ir jau minėtoji mūsų pernai išleista Gyvasis lietuvybės kraujas. Aš tikiuosi, kad čia kai kam teko ją skaityti. Tai nemažai jos yra parduota Klaipėdoje ir ne tik tai Klaipėdoje. O šita knyga, man atrodo, yra dar geresnė. Taip atrodo. Tai va, tai tikrai labai ačiū Editai už tą nuostabų stilių, už tą nuostabų mokėjimą pasakoti, kuris yra malonumas ir redaktoriui, bet aš manau, kad dar didesnis malonumas tai bus jums skaitytojams. Štai Ieva Simonaitytė čia, kaip dvi savaitės iki jos mirties, galėtume sakyti, yra likę. Ją aplankęs yra jos jaunystės dienų draugas Ernstas Šumanas. Taigi, tačiau nepaisant gerų palinkėjimų, paskutinė naktis nebuvo nei rami, nei gera. Simonaitytė veik nemiegojo. Šumano miegas irgi buvo paviršutinis. Jo siela suaudrinta. Prieš rytą jis regi trumpą sapną. Ant aukšto smėlio kalno stovė apgriuvusi pilis. O ji kadaise buvo tokia binkta. Svarsto jis per sapną. Laiptai vedantis į tą pilį irgi apgriuvė ir užpustyti smiltimis. Girdėti, kaip vėjas neša smiltis ir šnara smitlendrėse. Šen bei ten pupso guboju kupsteliui, o prie tų laiptų išsikerojusi dygliuotoji pajūrinė zunda. Ant pilies griuvėsių stovi Simonaitytė su ta pačia ilga juoda suknele, kurią jis padovanojo ją jubilėjaus proga. Simonaitytė lietai maunasi nuo rankos baltą pirštinę. Ir sviedžia ją žemyn. Šumanas prabunda. Sapnas nutrūksta. Jis sukrėstas, nes perprato, ką sapnas jam norėjo pasakyti. Artinosi diena, kai Šumanas turėjo išvažiuoti į Vokietiją. Reikėjo atsisveikinti. Už lango tyliai ošė antakalnio pušis. Jos niekur negali išeiti, nei išskristi. Danguje kupečiavosi rudeniški debesis ir vis pratrūkdavo lietumi. Akomponuojant lietaus lašams į langą, Šumanas niuniuoja Betoveno Elizos motyvą. Simonaitytei darė įspūdį Betoveno asmenybė.
Karalių buvo ir bus, o Betovenas yra tik vienas, sakydavo. Kažkuo tas kompozitorius jai buvo artimas. Ji mėgdavo pabrėžti, aš Simonaitytė. O tai reiškia, kad rašančiųjų buvo ir bus, bet rašančių taip, kaip Simonaitytė yra tik viena. Bet to kartkartėmis prispausta buities nemalonumų, ji išdrįsdavo valdžios žmonėms priminti, aš Simonaitytė, man viskas privalo būti. Kitų ausims tas skambėjo žaliai, bet Simonaitytė buvo natūralu. Kūryba yra Dievo dovana, lyg su savimi kalbėdamas ištarė Šumanas. Kažin ar tai yra dovana ar kryžius, abejoja Simonaitytė. Jau buvau nutarusi nieko neberašyti, bet kur tu atsilaikysi, jei tau kiekvieną dieną lyg su kokiu kūju kala į galvą. Privalai parašyti apie klaipėdiškių vargus ir likimus po karo. Pradėjau. O jei aš pradedu, tai ir turiu užbaigti. Suprantama, sako Šumanas. Rašymas man kaip liga, nuo kurios visą amžių negalėjau pasveikti. Žinoma, man tai buvo ir duonos kasnis, kurį reikėjo ne tik užsidirbti, bet ir pasirūpinti, kad būtų kam parnešti. Pas jūs vakaruose tokiais žmonėmis kaip aš, invalidais valstybė rūpinasi, o aš privalau pati savimi pasirūpinti. Jie, pritarė jai Šumanas, bet vis tiek jie nėra laimingi, nors jais ir rūpinasi. Ernstai, man vis graužė širdį mintis, kad vaikams aš pasilikau skolingą. Visiems parašiau, o vaikams ne. Tai tu vaikams dar gali parašyti ir skola bus atiduota, paakina Šumanas. Aš jau viską esu apgalvojusi, beliko tik užrašyti. Tik ta mano dešinė nebeklauso, kaip bus, nežinau. O apie ką tu žadi rašyti, jei nepaslaptis, paklausė Šumanas. Apie raišą gulbę, kuri negalėjo skristi. Rudenį visos gulbės dairiai išsirikiavusios išskrenta į šiltuosius kraštus, o raišoji gulbė skristi negali. Pikti žmonės jai vieną sparną palaužė. Pavasarį visos gulbės linksmai klykaudomos sugrįžta. Jei ledas mariose dar nėra ištirpę, šimtai gulbių išalkusių ir išvargusių sukrinta į užlietą šilininkų lankas ir irstosi pavasario saulės nupliskintuose vandenyse. Kartkartėmis jos savo ilgus kaklus panardina į vandenį ieškodamos maisto, o paskui pakišusios galvą po sparnų ramiai ilsisi po ilgos kelionės ir džiaugiasi sugrįžusios į gimtinę. Vos tik gavusio žinia iš savo vedlių, kad ledas mariose ties bamble ar kniaupė jau prakiūrės, jos nieko nelaukdomos kyla į orą ir plasnodamos pažemį ieško savo senųjų lizdų arba taisosi krauti naujus. Tas gulbių sparnų plazdėjimas, joms kylant ar besileidžiant, daro neapsakomą įspūdį. Žmonės tuo kart sako, kad gulbės gėda, o iš tikrųjų tos gulbės nebylės, jos poruojasi, suka lizdus per vaikus, o rudenį vėl įskrenda. Tikrai šoji gulbė plūdurė vatyvinkinyje ir snapu rašė savo giesmes ant vandens. Gražu buvo žiūrėti ją nuo kranto, jos atspindi vandenyje, bet vos tik jį išlipdavo ant kranto ir vilkdamas sparną mėgindavo praeiti žemę, iškart pasidarydavo nebegraži ir pasigailėjimo verta. Ji buvo vieniša ir neturėjo su kuo pasidalinti savo džiaugsmais ir rūpesčiais. Naminė žasis ją žnaibydavo, nes ji buvo ne tos pačios rūšės. Ji nebuvo vieniša, įsiterpė Šumanas. Vasarą ją aplankydavo gulbinas. Jis buvo toks pat vienišas našlys. Pavasarį, jei Dievas duos, tas gulbinas vėl parskris su lelijo žiedu snape. Tik tos raišos gulbės jau neberas, atsako atsidususi Jeva. Tuosyk jis apsukęs ratą ir suradęs mylimą kapą numes lelijo žiedą ir sugėdos Sibelijaus giesmę. Turėtų išeiti visai graži pasaka vaikams, sujudusi ir visai atkutusi, bet vis dar į tos pasakus kerus nugrimzdusi, atsiliepė Simonaitytė. Aš nebejoju, Eva. Vaikai taip mėgsta pasakas ir skola bus atiduota. Atsisveikinimas buvo liūdnas. Šumanas jaudinosi. Ta balta pirštinė sapne mesta nuo kalno buvo tarp jų. Edita Barauskienė, kovingoji Evė.